Kristus manyje, esu tu viešpatie. Motina Teresė Bangalore, jei visi būtume tikri krikščionys, visa šalis būtų krikščioniška. Perdida? Tikrai ne. Jei suvoksime Dievo planą labiau nei krikščionys, esame kviečiami būti Kristus. Ar niekada savęs nepaklausi, kągi mato Dievas manyje, kad mylėtų taip, kaip mane myli, nepaisant mano vargingumo? Senajame testamente Dievas yra iširdis, grasinantis. Naujajame testamente nieko panašaus. Kodėl taip yra? Kiekviename žmoguje Dievas mato savo mylimąjį sūnų. Kristus įsikūnijo visose ir kiekviename. Todėl šventasis Paulius sako, žinodami, kad tasai, kuris prikėlė viešpatį Jėzų Kristų, taip pat ir mus prikels su Jėzumi ir pastatys kartu su juo. Taip Jėzus visų iškilmingumu mūsų užtikrina. Iš tiesų sakau jums, kiek kartų padarėte vienam iš šitų mažiausių mano brolių, man padarėte. Slapta ar pakeitęs apdarą, Jėzus Kristus visur eina į susitikimą, kiekviename vyre ar moteryje. Dievas nori, kad Kristus savo mokiniuose būtų akivaizdus, o kuriuos jis iš anksto numatė, tuos iš anksto ir paskyrė, tapti panašius į jo sūnaus pavidalą, kad šis būtų pirmgimis iš daugelio brolių. Šiuo tikslu Dievas padaugina stebuklus, pradėdamas nuo krikšto. Juk jūs visi tikėjimu esate Dievo vaikai Kristuje Jėzuje. Ir visi, kurie esate pakrikštyti Kristuje, apsivilkote Kristumi. Nebėra nei žydo, nei graiko, nebėra nei vergo, nei laisvojo, nebėra nei vyro, nei moters. Visi jūs esate viena Kristuje Jėzuje. Štai ką mato Dievas. Kiekvieną kartą, kai priimame šventąją komuniją, duona, kurią valgome, mus vis labiau supanašina su Kristumi. Gyvenimo skausmas ir kiekvienos dienos kryžiai mus ištuština nuo mūsų ego ir pripildo Kristumi tiek, kad manyje Kristus. Tai yra tikėjimo tikrovė, tikresnė nei ta, kurią mato mūsų akis ir mūsų protas gali suprasti. Kodėl to nematome ir nešokinėjame iš džiaugsmo? Esame didelės apgavystės aukos. Kas mus apgaudinėja? Mūsų pačių protas. Gal būtų tiksliau kalbėti ne apie gimtąją nuodėmę, bet apie gimtąją apgaulę. Kiekvienas Dievo sukurtas žmogus yra malonės stebuklas. Protui nepasiekiama paslaptis. Ką tik gimusi kūdikį vadiname vardu. Vaikas savo protą nesąmoningai susitapatina su šiuo garsu. Būtent tai turima mintyje, kai sakoma magiškas žodis – aš. Šis proto vaizdinys puošiasi ir įsikuria egzistencijos centre, tai yra ego. Yra įvairių minčių ir emocijų formų mišinys, kurį mes vadiname aš. Gyvename visuomenėje, kurioje aukščiau visko yra lavinamas protas. Galvoju, todėl esu. Visuomenė yra valdoma ego. Mes priprantame eiti per gyvenimą su pozityviuoju aš. Proto vaizdinys visuomenės žmonių sėkmė priklauso nuo jų įvaizdžio. Demokratijos žaidimas yra balsuoti už kažkurį įvaizdį. Esame taip susitapatinę su proto įvaizdžiu, jog nepatiriame savo tikrosios nuostabios būties. Priklausome danguje įrašytųjų pirmgimių bažnyčiai.
Jau laikas, kad vaikai pradėtų matyti, kaip mus mato mūsų tėvas. Tokiu būdu pasibaigtų tiek kompleksų, tiek kovų, tiek skausmų. Dieve, paskolink savo akis, kad pamatytume Kristų taip, kaip tu matai kiekviename tavo vaike. Jis turi augti manyje. Ir aš, tai yra mano ego, turi mažėti. Buvo tikroji šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų. Ir jie atėjo į šį pasaulį. Mūsų tėvui turi būti skaudu matyti, kad jo vaikai, krikščionis ir pagonis, nevaikšto šviesoje. Nežinome, kaip į mus žiūri Dievas, ko laukia iš mūsų, ko galime mes laukti. Niekad nesužinosime, kaip į mus žiūri Dievas, kol nepamatysime Kristaus kiekviename žmoguje. Į kiekvieną iš mūsų Dievas žvelgia su ta pačia meile, su kuria žvelgia į Kristų. Jo meilė yra begalinė ir nedaloma. Kai kiekviename žmoguje matau Kristų, žinodamas, kad jis gyvena vien malonės dėka, jį galėsiu matyti ir savyje, žinodamas, jog gyvena manyje, jog jis gyvena manyje vien malonės dėka, be jokio mano nuopelno. Kai matau savyje Kristų, mano gyvenime pranyksta viskas, kas nesuderinama su prisikėlusiu Kristumi. Išdidumas, tuštybė, liūdesys, nerimas, baimė, apmaudas ir taip toliau. Tada Kristaus siela galėsiu garbinti ir mylėti tėvą, ir Kristaus širdimi galėsiu mylėti brolius. Koks skirtingas tuomet bus pasaulis ir mano gyvenimas. Kad mano gyvenimas pasikeistų, neužtenka tiesą pažinti protu. Esame Kristaus velykų slėpinio akivaizdoje, kurią reikia gyventi kiekvieną dieną. Vis pilniau ir pilniau. Velykų slėpinių gyvenama pereinant nuo netikrovės prie tikrovės. Tai, kas netikra, yra proto vaizdinys, kurį turiu apie save patį ir apie kitus. Tikra yra neįtikėtino grožio gyvas Dievo paveikslas, įrašytas kiekviename žmoguje. Tai, kas netikra, yra slypi manyje ir kiekviename žmoguje. Kristus, Dievo Sūnus, esantis manyje ir kiekviename išgelbėtame, pranoksta bet kokį išoriškumą ar apgavystę. Kai įeiname į tikrovę, į paslaptį, prapuola visos perskyros, visas gyvenimas, istorija, žmonija, kūrinyje, viskas apšviečiama mūsų vienovės slėpiniu. Dievas nesąmonių nedaro. Dievo sukurtas žmogus yra tobulas ir yra pakviestas būti laimingu. Nuo kogi priklauso, kad tokia daugybė žmonių yra nelaimingi? Nuo jų dvasinio aklumo. Apgauti proto susitapatina su netikruoju įvaizdžiu. Apgauti visuomenės ieško laimės savo išorėje. Reikia keisti būtent susikoncentravimo kryptį, o ne būti klaidingas bandymas pakeisti save. Reikia keisti požiūrį į save, atrasti nuostabų mumyse esantį pasaulį. Dangus yra mūsų viduje. Esame gyvojo Dievo šventyklos. Negalime pakeisti pasaulio. Galime pakeisti žiūrėjimo į pasaulį būdą. Tai mus ves skleisti optimizmą ir viltį. Ir skatins, būnant pasaulyje, šlovinti ir laiminti Dievą. Negalime pakeisti kitų žmonių. Galime pakeisti žiūrėjimo į kitus žmonės būdą. Tuo jiems padėsime kitaip žvelgti į save. Šitaip švelniai pabunda sąmonė.
Ta diena, kai ateis dvasia, pažinsite ne protu bet širdimi, įsisąmonindami savo tapatumą su Kristumi. Tai dvasinio augimo esmė. Gyvenime pilna problemų, tačiau gyvenimas nėra tik daugybė problemų, kurias reikia išspręsti. Jis yra didžiulis slėpinys, kurį gyvename, tai mūsų sukristinimo slėpinys. Šį didelį slėpinį išgyvename veikiant šventajai dvasiai. Ji yra dieviškoji ikonografija, paveikslų tapytoja. Ji suformavo Kristų mergelės Marijos įsčiose. Ji mus išlaisvina iš ego ir formuoja Kristų mumise. Mūsų gyvenimo šūkis galėtų būti toksai: apsivilkite viešpačiu Jėzumi Kristumi. Šiame procese galėtume išskirti tris etapus. Pirmasis: Jėzus yra labai svarbus mano gyvenime. Tačiau kartais ego, būdamas svarbesnis, jį nušalina. Antra: Jėzus yra pats svarbiausias, tačiau ego tęsia savo gyvenimą, o jei kas nors nepavyksta, jaučiu nerimą ir liūdesį. Trečia: Jėzus yra vienintelis svarbiausias. Jis yra viskas, o aš niekas. Šventasis Paulius sako: man gyvenimas yra Kristus. Aš gyvenu, tačiau nebe aš, o gyvena manyje Kristus. Pavyzdys: dykumos piligrimas, esu tu. Jėzus patarė: kai tu panorėsi melstis, eik į savo kambarėlį ir užsirakinęs melskis. Jungiantis su dvasios veikimu, svarbu įeiti į sielos buveinę ir uždaryti duris protui. Pasaulis tai žino, todėl išrado vartotojišką ir triukšmo kultūrą, kad mus sučiuptų ir apsvaigintų. Malonė mus šaukia: jau laikas pabusti, išeikite iš viso tai, kas jutimiška, iš fantazijų, iš malonumų ir įgeidžių, iš samprotavimų ir svarstymų. Įeikite į ten, kur dvasia turi savo buveinę ir mokytojo katedrą. Niekas taip netrokšta su mumis susitapatinti, būti viena su mumis, kaip pats Kristus. Nes žino, kad toks yra tėvo planas. Būtent tokia yra jo karščiausia malda: tegul visi bus viena, kaip tu, tėve, manyje ir aš tavyje. Tegul ir jie bus viena mumise. Įsisavinkime jo maldavimą: aš esu vynmedis, o jūs šakelis. Pasilikite manyje, tai ir aš jumise pasiliksiu. Pasilikti manyje reiškia pabusti tikėjimui ir suvokti, kad esate manyje. Šventasis Paulius sako: taigi, kaip esate priėmę viešpatį Jėzų Kristų, taip ir gyvenkite jame, būkite jame įsišaknyje ir ant jo statykite, tvirtėkite tikėjimu. Jei mūsų sielos šaknys yra giliai pasislėpusios Kristuje, dieviškieji syvai gausiai išplinta po visą mūsų gyvenimą ir po pasaulį. Visi turime trūkumų ir kovojame be sėkmės, kol ateina malonės valanda. Švenčiausios Trejybės Elžbieta sako: o mano mylimasis Kristau, prašau aprengti mane savimi, tuo pačiu sutapatinti mano sielą su visais savo sielos jausmais, būti užtvindyta ir perkeista jūsų, kad mano gyvenimas būtų vis vien tik spinduliavimas tavo gyvenimo, o deginanti ugnie,
Mieloji dvasia, ateik pas mane, kad mano sieloje įsikūnytų žodis. Noriu būti jo žmogystė, kuriame atsinaujintų visa tavo slėpinio tikrovė, o mano trejybė, begalybė, kurie ištirpstu, pasinerkite manyje, kad aš pasinerčiau jumise, kol jūsų didybės bedugnė ateisiu kontempliuoti jūsų šviesoje. Tai vadinama elevacija. Norėčiau nuolat likti šalia to, kuris pažįsta visą slėpinį, kad visko klausyčiausi iš jo lūpų. Jis kalba mūsų sielai tyloje. Padarykime savo sielai ramią buveinę, kur visada būtų giedama meilės giesmė ir padėka. Išlikime gilioje tyloje, kuri yra Dieve esančios tylos aidas. Prisiartinkime prie visiškai tyros ir spindinčios mergelės, kad jį įvestų mus į tą, kuri jį įsiskverbė. Taip giliai, šitaip mūsų gyvenimas bus viena nuolatinė bendrystė ir postumis link Dievo. Pati skubiausia mūsų gyvenime užduotis yra atskirti tikrą nuo netikro. Manai tikrai aš, nuo netikrojo. Tikrai pasaulį, nuo netikrojo. Grynos Dievo malonės dėka esu Kristus. Aš suvokiu tai. Ir ar tai suvokiu? Kristus gyvena kituose. Ar aš suvokiu tai? Aš esu Kristus. Tai yra Kristus manyje. Dievo esatis manyje. Ir iš manęs sklinda į aplinką. Aš esu kūrimo gale. Ir Dievo išgelbėjimas savo širdyje visiems, kurie yra mano širdyje. Aš esu amžinas gyvenimas, nesiliaujantis tekėti manyje ir iš manęs į visą pasaulį.